Matome nameliuką, kurį statybos ir remonto parodoje meistrai surinko per 2 dienas. Nameliukas patraukė mūsų dėmesį patogiu ir naujovišku išplanavimu. Namelis susideda iš 3 erdvių. Tai yra priepirtis, svetainė dalis, yra pirtis ir yra terasa. Tokio kampinio išplanavimo nameliukas jums vasarojant užstos ir nuo kaimynų žvilgsnių, ir nuo vėjuotų orų. Kaip kampinis variantas labai tinka sklypo kampą, kadangi terasa, kaip matot, uždara, jinai tiesiog užstoja tam tikrus vėjus, nes Lietuvoje gan vyraujantis yra tokie šalti vėjuoti orai. Kadangi vasarnamyje negyvename nuolatos, šiandien storus rąstus, plytas ar blokelius keičia lengvai ir paprastai surenkami nameliukai iš senojų. Paprastai mes darom vasarnamius iš 44 mm storio. Bet šiuo atveju, kad namelis įgautų truputėlį stabilumo, jis yra didesnis pagal savo gabaritus, tai buvo panaudotas didesnis senojus, tai yra 68 mm storio. Priduoda nameliui truputėlį daugiau solidumo, tokio tvirtumo. Keičiasi žmonių skonis. Lengvai iš senojų statomi nameliukai mažiau palengvina ir piniginę. Tiek žiemą, nes, vasarnamį atvažiavai 3-4 kartus, kad ir, sakykime, 5 ar 10 kartų per metus, bet tu pabūni keletą dienų, ten pernakvoji. Ir tikrai užtenka ir šilumos, užtenka ir pabuvimui. O rąstas jau daugiau tinka gyvenamam namui statyti. Nes iš tikrųjų tai vis dėlto ir kaina kita yra, ir to namelio tikrai skiriasi finansiniai dalykai. Dėl to ir gimė ta mintis, kad ir pirtelė, ir terasa, ir kad būtų ir svetainė. Visi tie dalykai, ko žmogui šiandien gali prireikti, kad nereiktų kelių namelių statyti, kad tilptų viskas į vieną. Domimės, kokius pamatus tokiam nameliukui rekomenduotų meistrai. Šiaip rekomenduotina pamatus daryti tvirtus, bent jau tokiam nameliui. Nesvarbu, kad tai yra vasarnamis, bet iš tikrųjų siūlytumėm arba ištisinį pagrindą daryti betoninį, arba daryti tai vadinamus polius. Taip pat meistrai rekomenduoja ir lengvesnę stogo dangą, bituminės šerpes, skardą, banguotus lakštus. Pastačius nameliuką belieka medieną impregnuoti. Kadangi medis yra džiovintas, opliuotas ir nieko nedengtas, neimpregnuotas, jį būtina impregnuoti. Ir pasistačius tokį namelį, sakykime, vasarą, tai jį iki žiemos yra būtina. Iki vėlyvo rudens, taip sakykime, kol yra geri orai, būtinai. O jau vėlgi impregnantų Lietuvoje yra tikrai daugybė, čia jau pasirinkimo laisvė. Jau surinktą iš senojų nameliuką aplankome kitą dieną. Kviečiu užeiti į vidų. Užėję vidun atsiduriame priešpirtyje arba svetainėje. Čia yra vieta, kur galima įsirengti židinį. Nes tai tada būtų kaip tik jis apšiltintų ir šį kambarį, kuriame esame, ir apšiltintų garinę. Bet tai jau kiekvienas šeimininkas renkasi pagal savo nuožiūrą, ar jam tas reikalinga ar ne. Jeigu nereikalinga, jis šito gali nedaryti, o visą katiliuką įsirengti tiesiog pačioj gariniai, tai jau ten. Apžiūrime ir kitas erdves. Iš persirengimo kambario, kur galima įrengti ir dušinę, patenkame į pačią garinę. Čia grožimės vėdinimui skirtų langeliu, kurį galima atverti atverčiant ir pilnai atidaryti. Visas nameliukas turi įdomaus dizaino atverčiamus langelius. Visame name yra sumontuoti naujoviško tipo langai, atverčiami, jie yra pailgi langai. Kaip matosi, 4 stiklo paketų 4 dalių langai. Garinėje yra 2 dalių ir persirengimo kambarį taip pat 2 dalių, kad išlaikyti tam tikrą harmoniją, simetriją. Belieka apžiūrėti nameliuko aplinką. Terasoje poilsiui kviečia patogus mediniai baldai, gėlinės. Arbatą galima gurkšnoti ir pavėsinėje. Matom vieną iš daugelių pavėsinių, kurias mes gaminam. Čia yra konkrečiai Karolina Mažoji. Pati mažiausia pagal dydį pavėsinė. Jos matmenys yra 2,40 m ant 2,40 m. Šiaip tai yra dar keletas dydžių, yra 3 ant 3, 3 ant 4 pavėsinė. Taip pat yra pavėsinės, vėlgi gali būti komplektuojamos su langais ir durimis, tai bus uždaros pavėsinės. Čia šitos yra atviros pavėsinės, tai jos labiau tinka daugiau vasarinių laikotarpių. Vėlgi matome įvairias spinučių komplektacijas, grotelių, jos gali būti išdėliotos įvairiai, kaip tik tai tinka. Baldai tose pavėsinėse yra pritaikyti konkrečiai 8-briaunis stalas ir 7 suoliukai. Mažiesiems vasarotojams svarbiausia vaikų žaidimo aikštelė.
Dažniausiai aikštelė susideda iš bokštelių. Bokštelių yra tikrai pagal skonį pasirinkimas, jų yra gana daug. Vėlgi toliau komplektuojasi čiuožykla, komplektuojasi rampos, alpinistinės sienos gali būti tinkliukai, na, įvairūs kiti dalykai. Gali susijungti 2 bokšteliai, tada jie jungiasi per tam tikrą tiltelį. Iš tikrųjų, pasirinkimas gana didelis. Lauko baldų, pavėsinių, žaidimo aikštelių mediena yra specialiai impregnuojama giluminiu vakuuminiu būdu. Matėme tik vieną iš surenkamų medinių nameliukų projektų. Taip pat tobulai suprojektuoti, lengvai ir paprastai iš sienojų surenkami ir sodo nameliai įrankiams, malkinės, šiltnamiai ir oranžerijos. Pagal savo poreikius tikrai atrasime reikiamų išplanavimų ir dydžių poilsio namelius ir vasarnamius.